Gerai, svarbiausia pergalė iškovota. Galbūt rezultatas atrodytų, kad ir gan lengvai, bet taip tikrai nebuvo. Vis tik pusfinalis iš vienų rungtynių. Ir pradžioje rungtynių matės, kad Prienai nejaučia įtampos jokios, metė daug metimų, keletą sudėtingų, nežinau, bet šiaip mes tikrai susikoncentravę buvom ir agresyvumo gynyboje stengiamės taip pat polime greitai žaisti, tai to dėka ir tas rezultatas toks gaus. Bus klausimų? Atgerai, dar norėčiau paklausti. Apie tą Artūro Milaknio bloką, matėm, jisai blokavo ir paskui ramino komandos draugus. Kaip reagavote tą bloką? Nu, kaip reagavom? Reagavom gerai, nu smagu. Kaip ir rezultatas tuo metu jau buvo ir aiškus daugiau mažiau, tai tiesiog kažkam šypsinas sukėlė, kažkam dar kažką, nežinau, tiesiog rungtynis epizodas ir tiek. Šiaip smagu jo dėl Artūro, kad jisai kartais gali ir tokį savo elementą ištraukti iš kortų kaladės. Ir ketvirtfinalį, ir pusfinalį Žalgiriui atrodo iš šono nebuvo visiškai jokių problemų dėl koncentracijos. Gerai pradėtos vienos kitos rungtynės, gal kažkas tai lėmė, kas padėjo taip susitelkti? Tai taip, taip ir neturėtų jos ir trukti kiekvienose rungtynėse. Ir jo lab taurė, pirmasis sezono trofėjus, kur mes turim gerus šansus laimėti, žaidžiam namuose, žaidžiam taip pat pastaruoju metu neblogai, tai tos koncentracijos tikrai netruks ir netruks jos. Tai apie koncentraciją mažiausiai čia reikėtų kažką kalbėti. Ką galėtum pasakyti apie finalo varžovą Lietkabelį? Visi žinot istoriją šių metų, pralošėm du kartus, žaidėm nepakankamai agresyviai prieš juos, patyrę žaidėjai, žino kuo puikiausiai, kaip žaisti tokiuose turnyruose, mes turėsime, manau, sužaisti geriau negu šiandien. Nepakankamai agresyviai, tai čia kažkoks tai tuo metu buvo koncentracijos reikalas, Žalgirio problema, kad nenugalėjo, ar Lietkabelis kažko neparankus? Ne, nepasakyčiau, kad neparankus, vis tik visada po rungtynių mes pasianalizuojam savo klaidas ir tų klaidų buvo ir bus ir visada jų, bet tikrai tuo metu trukdo agresyvumo prieš juos ir ypač išvykui žaidžiant, kurie realiai namuose žaisdami mūsų paimdo agresijos, tai ties to dalyku tikrai mes, manau, šį kartą nenusileisim ir rytoj bus visiškai viskas kitaip. Labas vakaras. Nu ką, malonu, kad esam finale. Malonu, kad gana gerai teko, kaip sakant, parotuoti komandą ir nenuvarginti visų žaidėjų. Tikiuosime, kad rytoj galėsim pademonstruoti dar geresnį krepšinį. Stebėjot rungtynės su Lietkabelis. Pusfinalėje kokį įspūdį paliko Lietkabelio žaidimas? Normaliai, nemanau, kad jie žaidė gerai, jie gali žaisti žymiai geriau. Aišku, tai vis dėlto emocijos, nauja salė, naujas formatas ir sakykim, taip toliau. Mes jų tikrą lygį žinom, aišku, tu kart pralaimėję esam iš trijų rungtynių, tai viską pasako apie šią komandą. Ką dar be agresijos galėtų Žalgiris pridėti, kad nebūtų taip, kaip tos du kartus su Panevėžyje? Kokie akcentai? Nežinau, svarbiausia nenusileisti fizinių kontaktų, svarbiausia neduoti kai kurių žaidėjų nešvarių dalykų išmušti iš vėžių. Kai taip atsitiko jau dviejose rungtynėse žaisti savo krepšinį ir kaip vis laikas susikoncentruoti detalėmis. Tokios lengvos pergalės negali užliūliuoti komandos, tarsi, kad jis teikia lengvai. Jeigu jau finale kažkas užliūliuoti tave gali, tai jau tikrai turim problemų tada. Tikiuosi, kad ne.